Tai noriu pasisveikinti su visais ir padėkoti ir pasidžiaugti, kad jūs atėjote. Jis liudija, kad ne tik tai blogio tema žmonės domina, kalbėjome tik su šitos knygos autorium Zigmu Vitkum, kad jeigu būtų kažkoks vakaras skirtas Gebelsui arba Hitlerio šunims, ar jo moterims ten jau buvo, o koks didelis būna susidomėjimas. Na, o gelbėtojas paprastai taip kažkaip tai tyliai eina ir jie, atrodo, turėtų būti pasididžiavimo objektas, ir tai vyresnė karta, tarkim mano tėvų karta, sakydavo, kad ne, lietuvių žydų nešaudė, jie tik tai gelbėjo, mes čia, nu, vienas kitas ten kažkoks kaip ir toks šaudė, bet šiaip tai net tik tai gelbėtojai visi esame. Atrodytų, čia pasididžiavimo toksai galėtų žaisti momentas, bet kaip jau kokie 10 metų, kaip girdėjau iš Fainos Kuklianskai, kad kiek jinai neklidino Vilniaus valdžias, kad būtų paminklas, kad būtų gatvė, tarkim, Šimaitį Vilnietį, ir visą laiką atsimuždavo į tylą, į kažkokią tai tokią ignoraciją. Tai kodėl taip yra, tai čia atskiras klausimas. Ir aš galvoju, kad na, reikėtų daugiau pastangų pralaužti tą tylą ir kažkaip tai nors visada, atsimenu, nuo sovietinių laikų liaudės sargyboje, tas buvo laikraštelis, kur apie nusikaltimus rašo, tai jis turėdavo didžiausią tiražą. Visi mėgsta skaityti apie nusikaltimus, o ne apie tai, kas kur nors senutę padėjo pervesti per sangrįžą ar ką nors išgelbėti. Tai, dėl taip yra, bet aš manau, kad galim kažką padaryti, kad vis dėlto tie mūsų tikrieji herojai būtų tinkamai pagerbti ir kažkaip tai ta informacija būtų daugiau platinama. O dabar per jūs, ką jūs išgirsite, vis tiek visada viskas nuvilnyja, kaip sako budistai, ne jok žodis ištartas nenueina veltui. O taip pat mes darom įrašą, turėkite, ir įdėsime į YouTube'ą, ir galbūt dar daugiau žmonių turės galimybę sužinoti apie gelbėtojus ir sužinoti, kas iš tikrųjų mūsų tikrieji herojai ir ko mums verta didžiuotis. Tai labai dėkoju Danutė Svičinskai, kuri yra žydų gelbėtojų skyriaus vadovė, kaip čia tiksliai. Jau nebėra skyriaus vadovė. Kaip čia nesupainėjus aukštų pareigų. Bet žodžiu, jinai pagrindinė žydų gelbėtojų žinovė, tyrėja, registratorė Gaono muziejų, Danutė kaip Barko muziejų, nu, žodžiu, vyriausia gelbėtojų specialistė, nesupainėjus. Ir Rimantas Stankevičius, kuris jau daug metų tyrinėja gelbėtojų klausimą, gelbėtojų, ne klausimas, klausimas taip pat. Tematika, štai apie tai liudija irgi eksponuojamas lietuvos ir jis tikrai turi daug ką pasakyti. Nežinau, kas jį motyvavo, kas jį užkabino ir mes su juo diskutavom kaip ir su Zigmu Vitkumu. Kaip tie gelbėtojai atsiranda, labai didelis klausimas, kaip tokios vis dėlto pagrindinė gyventojų masė gyvena toj konformistinėje dvasiai nuotaikoje, jeigu jie patys ir nedalyvauja, tai bent jau savo tylių nesipriešinimų vis tiek palaiko pritarė vykdomiams nusikaltimams. Tai, sakiau, tik pasisveikinsiu, tai čia mano toks trumpas pasisveikinimas. Ir tada noriu prašyti pirmą Danutę, kuri papasakos apie šį kartą, apie Vilniuje gyvenusius vilniečius gelbėtojus, kurie ne tik lietuviai, kiek žinau. Na taip, šiandien man buvo prašymas apie vilniečius, tai noriu priminti apie muziejų, kad muziejus įsikūrė 89-ais ir mes kaupiam išsigelbėjusių žydų prisiminimus ir gelbėtojų, taip kad susidarė toks nemažas archyvas. Ir iki šiol vis dar su tuo archyvu
dirbam ir dar kiekvienais metais pristatom žydų gelbėtojus Lietuvos apdovanojimui. Turim virš 2000 vardinių bylų ir jau apdovanota Lietuvos apdovanojimo, nes muziejus pristato Lietuvos apdovanojimo, apdovanota jau 1663 žydų gelbėtojai. Tai nuo 92 metų. Dabar, kadangi vakaras iš esmės šitas skirtas Onai Šimaitai, iš tikrųjų tai unikaliai iš viso moteriai ir čia daugiausia ir žino, ir kalbės, ir studijavęs Rimantas Stankevičius, tai aš tik noriu truputėlį prisiminti irgi ją, kuo jinai mums labai svarbi mūsų muziejai. Šita diena, kur paskelbta dabar Lietuvos žydų gelbėtojų atminimo diena, yra kovo 15-oji. Tai ta kovo 15-oji, tik tai 1966 metais, Ona Šimaitė buvo pripažinta Izraelį. Ir pernai mes kovo 15-ąją pirmą kartą paminėjom universiteto kieme, būtent ten, kur dirbo Šimaitė, buvo perskaitytos visų apdovanotų tiek Izraelyje pripažintų žydų gelbėtojų pavardės, tiek žuvančių gelbėjimo kryžiam. Žodžiu, kelias valandas ten buvo ir universiteto dėstytojai, ir studentai, ir šiaip žmonės iš įvairių atėję, skaitėm tas pavardės tų gelbėtojų, kurie pripažinti, apdovanoti ir tikrai nusipelnė prisiminimą. Dabar dar ko mums svarbi muziejai, žinot, kad Šimaitė, čia turbūt Rimantas daug pasakys apie tai, labai daug ne tik gelbėjo žmonės, bet jinai buvo vienintelė, kiek aš žinau, tokia moteris, kad jinai turėjo ir prieškarių labai daug žydų draugų ir tas jų uždarimas į getą ir visa šita situacija, kas atsitiko, ją taip paveikė morališkai, kad jinai ant tiek pasišventė šitiem gelbėjimo darbam. Žodžiu, jinai praktiškai, jinai visiškai, sakyčiau, susitapatino su žydais. Jinai eidavo į getą vos ne kasdien ir tas jos darbas buvo kasdieninis triusis. Ir čia jūs matote, aš įdėjau knygų viršelius, Grigorijaus Šūro užrašai. Jie išleisti dabar vėl visiškai nesenai. Antras pakartotinis lietuviškas leidimas. O pirmas leidimas buvo 1997 metais. Tai šitos užrašus, jeigu ne, labai svarbus, tai yra dokumentas iš tikrųjų, rašytas pačiam gete. Ir jeigu ne Šimaitė, tai tikrai mes jo neturėtume. Vat tam dešiniam kampe jo dukra Šūro, Miriam Šūro Pavimonska, apie Oną Šimaitę ir tėvo užrašus taip sakė, kad labai daug kartų jinai ateidavo slaptais keliais į getą, o paskui, kai getas buvo Vilniaus panaikintas, 43 rugsėjo 23 ir liko ta pora darbo stovyklų, na, iš tikrųjų keturios, bet dvi nemažos. Ir Šūras buvo kailyje, tai ateidavo į kailį, atnešdavo jam popieriaus, atnešdavo sasiuvinių. Nors sąlygos buvo baisios, tai jis niekada neturėjo jokio stalo, kur atsisėsti ten ir rašyti. Tai kur nors ten kampe pasislėpęs, kai nematydavo vokiečiai arba prižiūrėtojai kokie nors, ten pasidėjęs ant kelių ar ant palangės, žodžiu. Ir jo užrašai skiriasi nuo kitų dienoraščių, kad tai nėra chronologinis dienoraštis rašytis kiekvieną dieną, o jisai datuojamas tam tikrais įvykiais, pavyzdžiui, ten vaikų pagrobimas, nu, kuris jau vyko pačiam karo gale, ar kai jau nebebuvo geto, 44-ais, kai vyko akcija, kovo 27-ą. Ir panašiai, išverstas į olandų, italų, rusų kalbas, ir Šimaitė iškart po karo parašė didžiulį laišką, čia Rimantas geriau žino ir daugiau pasakys, bet aš tik noriu pasakyti, kad dėl Šūro jinai irgi parašė tiksliai labai, kur jinai paslėpė šito Šūro dienoraštį. Tai paslėpė savo darbovietėj, pasakė, kokias dvi lentas reikia atkelti. Ir kai po karo buvo atkurtas žydų muziejus, labai trumpam sovietų valdžia ten leido jam kokius, kiek čia, 4 metus, iki 49 ar 5. Paegzistuoti, tai tie žmonės, kur ten buvo, Suckeveriskai, Čerginskis, jie surado tą dienoraštį. Paskui, kai jis vėl buvo uždarytas, dienoraštis
vis tiek mes vadinam dienoraštį, nors yra galima geriau gal tiksliau vadinti užrašai. Jie buvo perduoti revoliucijos muziejui, paskui kai tas buvo uždarytas, pakliuvo į centrinį archyvą, CVA. Ir galiausiai, kai atkurtas muziejus, 1998 metais šitie užrašai, originalai atiduoti muziejui. Dabar saugome mūsų muziejui. Tai iššifruoti iš tikrųjų tos visus lapelius, kaip aš minėjau, tai nebuvo lengvas darbas. Ir tai padarė jų vienas giminaitis, kuris po karo, žodžiu, kai buvo jau tie užrašai revoliucijos muziejui, tai atėjo pas juos, sužinojo dukra ir jį padarė kopijas ir paskui jos giminaitis, jos pusbrolis iššifravo ir taip atsirado šita knyga. Taip kad jeigu kas dar, gal jūs turite bibliotekoje, ne? Turi. Nes čia vis dėlto tikrai ne, ir nėra daug tų knygų, kurios buvo užrašų, dienoraščių. Nu, tai labai gerai. Kurios buvo gete rašomos ir ne po to. O Šūro likimas to pačiu reikia paminėti, kad tragiškas jis ten buvo, kai jau kailis buvo likviduotas irgi, jis vistas į Štutgofą ir Štutgofo kalinius, kai jau ar priartėjo frontas, visus, ne visus, gal dalį tiksliai nežinau, bet tame tarpe Šūro jie buvo susodinti į baržas ir išvežti į jūrą ir paskandinti. Dabar kitas labai svarbus mums asmuo ir kuris labai susijęs su Šimaite, tai yra rašytojas nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas Icchokas Meras. Icchokas Meras, kai dar studijavo Kauno politechnikos institute, maždaug 53-54 metais, pradėjo rašyti savo pirmąjį romaną, apysaką, autobiografinius apsakymus, kuris pasivadinosi Geltonas lopas. Ir šitą, va čia jo žodžiai yra, parašiau Geltoną glopą, čia noriu pacituoti, bet ta knyga ne taip paprastai buvo atspausdinta. Tada buvo uždrausta rašyti apie žydus. Ir jeigu aš rašiau apie žyduką Beniuką, tai to spausdinti nebuvo galima. Kai pradėjau rašyti apsakymus iš knygos Geltonas lopas, dar būdamas studentų, tai nunešiau juos į vieną redakciją, į kitą redakciją, į trečią redakciją, laikraščio, žurnalo, radio ir visi man sakė, ne. Neaiškindami nieko. Tik kai nuėjau į jaunimo gretas, vyr redaktorius Jonas Lapašinskas, kuris mane pažinojo, paaiškino, aš perskaičiau neblogą apsakymą, iš mielai spausdinčiau, bet žinai, negalime apie žydus rašyti. Negalime apie žydus spausdinti. Jis man atvirai pasakė. Jis sako, duosiu ir kolegijai perskaityti, ir jeigu jie pritars, tai tada eisiu centro komitetą ir tada prašysiu leidimą ir stebuklas perskaityti. Ir visi perskaitė ir leido. Tai kaip jis Icchokas sako, aš nežinau kodėl. Bet Šimaitė buvo knygos žmogus, jis susirašinėjo su labai daugeliu iš universiteto, iš profesoriais ir iš minties leidyklos. Kažkas tai jam nusintė Šimaitė šitą knygą, Geltonas lopas. Ir kai jinai ją perskaitė, jis iš kart suprato, kad kaip jinai paskui jam gimė, kad gimė nauja, talentingas labai rašytojas. Ir jinai jam parašė per redakciją laišką, jis jį gavo. Ir prasidėjo tarp jų labai ilgas tas susirašinėjimas. Tai jaunam žmogui, tada dar tik baigusiam KPI, tai buvo labai didelis įvykis, Šimaitės laiškai, tokie padrasinantis. Ir jinai vis laikį jiems sakė, kad jis turi rašyti, kartoja tą patį ir kad parašytų apie Vilniaus getą. Icchokas Meras nebuvo gete. Jisai slapstėsi, jį slapstė, jis gimęs Kelmėje ir jį slapstė Kelmės šitie valstiečiai. Žodžiu, jisai pats sako, kad tik Šimaitės dėka aš parašiau tas Lygiosios trunka akimirką. Lygiosios trunka akimirką tapo pačiu skaitomiausiu Icchoko Mero kūriniu ir išverstų 22 kalbas. Ir jis išleistas labai dideliais tiražais, žodžiu, tai buvo labai didelis šuolis iš viso. Tai toj temai, tai iš viso ta knyga pasirodė 60 metais, vėliau jau ir kitos.
Čia tai trumpai, čia Rimantas tikiuosi pristatys, negaliu nepaminėti, nes yra. Rimantas dirba su dviem tikrai istorijom, kurios yra pačios svarbiausios Vilniui. Tai Ono Šimaitis ir čia prieš tai buvo trys žmonės, tai yra ta trijulė iš Ignoto penki, kur kunigas Stakauskas, Juozas Stakauskas ir Marija Mikulska ir Vladas Žemaitis. Tai Rimantas pats pristatys, tai išgelbėjo į 12 žmonių, tame tarpe Bakas, tik noriu pasakyti, kad va, dėka to, kad mes dabar turim Vilniui ir Samuelio Bako muziejų, kad jis išgelbėtas va, ir šitų žmonių. Važiuojam toliau. Norėčiau paminėti taip pat, kad apie tos vilniečius, kurie buvo nužudyti žydų gelbėjimą. Labai buvo sudėtinga, žinot, ir labai pavojinga, ir išgelbėti žmogų buvo be galo sunku. Čia šitoj pusėje pradedant matote Antoną Šmitą, jis tai gal yra garsiausias, žinomas visoje Europoje. Tai buvo Austrijos karo prievolininkas ir kai į Vilnių jį atsintė 41 metais, jis vadovavo paskirstimo punktui, kuris gražindavo kareivius atsilikusius nuo fronto į armiją. Tas paskirstimo punktas buvo čia priešais geležinkelio stotį. Ir taip pat jam priklausė nemažai dirbtuvių. Jis iš karto įsitraukė irgi į žydų gelbėjimą ir susipažino su pogrindžio žmonėmis. Ir iš jo, jis taip pat, kaip ir, kaip pasakyti, iš karto bijo, kad užmiršė pasakyti, kaip ir Šimaitė, pripažinta 66 metais, tai labai senai, nes padarė tikrus žygdarbius. Jis pradėjo žmonės, kad nepriklausė ir dirbtuvės, tai jis galėjo išdavinėti ir darbo leidimus, turėjo savo dispozicijoje sunkvežimį ir pamažu pradėjo išvizinėti žmonės į Balstogę, į Varšuvą, žodžiu, ir tie, kurie vėliau dalyvavo pasipriešinime ir Varšuvos sukilime, daug kas išvyko dėka Šmito. Ir apie jį, kad jis pripažintas teisuoliu, tai parašė toks į Vilniaus gete, buvo pakliuvęs irgi iš Austrijos, ne iš Austrijos tikslus, jis kilęs iš Vokietijos poetas, rašytojas Hermanas Adleris. Ir Hermanas Adleris, kaip jau Vokietijoje jis iš viso prasidėjo, man atrodo, po krištolinės nakties jis nusprendė pasitraukti iš Vokietijos, tai bandė iš pradžių slapstytis Čekoslovakijoje, bet Čekoslovakija irgi greitai buvo aneksuota. Tai, žodžiu, traukėsi toliau ir taip atsidūrė Vilniui. Besitraukdamas susipažino, čia jau gal pasuk vieną toliau, gerai, su Anita Distler, va čia jie yra vidury, abiejų fotografijos. Jis buvo vienos operos solistė, kuri irgi traukėsi nuo hitlerininkų. Ir jie atsidūrė būdų Vilniaus gete. Tai va šitie du žmonės, Antonas Šmitas ir Šventos Teresės bažnyčios ir aušros vartų klebonas Andžejus Gdovskis, jie tapo abu jų gelbėtojais. Žodžiu, pas Šmitą jie ir gyveno, Gdovskis jiem, kaip ir daugeliu kitų žydų, padarė dokumentus. Ir tuo metu, karo metai Šventosios Teresės bažnyčiai priklausė basiem karmelitams. Žodžiu, čia kunigas Andžejus Gdovskis buvo basųjų karmelitų atstovas. Ir taip Adleris išvažiavo į Varšuvą, jis ten tapo liudininku su savo žmona, nes jie susitokė į Vilniaus getą. Jos pervežė tiesiog Šmitas, gavęs dokumentus, kai jie gavo dokumentus. Ir paskui buvo jie Varšuvos geto žlugimo liudininkais, galiausiai netgi pateko į koncentracijos stovyklą Bergen-Belsinę, Vengriją, bet jie išgyveno. Jis iškart po karo, dar kai buvo perkeltojų stovyklo, jis parašė tokią knygą, kur pavadino Ostra Brama, nu taip lenkiškai vadinasi aušros vartai, ir taip pat balades mirties miesto giesmes, ir jos gavo ten Ciuriche, jos premijuotas buvo.
Tai tos knygos buvo ir skirtos jo gelbėtojim. Šmitui ir Gdovskijui parašė ir Jedvašem. Ir Šmitas buvo greit pripažintas, o Gdovskis taip ir nebuvo pripažintas, bet mes Lietuvoje apdovanojom Gdovskį. Taip, važiuoju. Na, Izraelį jam pritruko tų religijos. Nu, ten komisijoje sakė, vieno balso pritruko. Žodžiu, čia labai apštainai, tai buvusi mūsų muziejus darbuotojų siminėjo, tai ten buvo labai visi susijaudinę ir labai pergyvenę dėl to, nes iš tikrųjų jie ir kunigai jie labai nukentėjo, taip pat ir Lenkų kunigai, nes jie buvo jau nacių okupacijos metais, jie buvo internuoti dalis ir buvo ir Gdovskis taip pat, ir Panevėžyje, kaip ir Kėdainių rajone, buvo tokia koncentracijos stovykla. Žodžiu, jis jau buvo irgi labai, kaip sakyti, ligotas, jau ne jaunas žmogus, jis mirė 48-ais, tarp kitko palaidotas visiškai Rasų kapinėse, visiškai šalia tos koplyčios, kuri 1863 metų sukilė jiems skirtą. Važiuok toliau. O čia matot, kadangi basėjai karmelitai, na, mums visada yra didelė problema surasti, kam įteikti apdovanojimus. Nes kunigai, šiaip tai pagal Lietuvoje galiojančius įstatymus, tai juos gali priimti tiesioginės palikuonės gelbėtojų. Tai vaikai, anūkai, pronikai, kunigai, vaikų neturėjo, bet Valdo Adamkaus laikais buvo leidžiama arba tom viskupijom, arba čia irgi priėmė apdovanojimą. Irgi basųjų karmelitų pasiuntiniai iš Baltarusijos, Gdovskijų. Dabar iš tų nužudytų, dar kar mes matėm ten Šmitas nužudytas, tai labai žinomas irgi visiems geto žydam ir taip pat labai gerai žinojo Šimaitė, aš čia pacitavau ir Šimaitė žodžius, Šimaitė apie jį rašė, kad Juozas Rutkauskas daugybė žydų parūpino krikščionių dokumentus, išgelbėjo daugiau kaip 100 žydų. Juozas Rutkauskas karo metais dirbo šalia Vilniaus netoli Rudaminos pasų skyriui. Ir jis buvo pažįstamas, va čia matot knygą, vėl aš ir tos knygos viršelius parodžiau, nežinau, ar yra jūsų biblioteka, 94-ais išleista. Bet čia yra labai, labai įdomi istorija irgi, labai svarbi. Ją parašė Žana Ranaitė Černienė, neįtikėtina tiesa. Ir knyga, visa jos istorija yra tikrai neįtikėtina, kadangi gavosi taip, kad jie buvo pažįstami. Jie prieš kurių dirbo vieną metį su Rutkausku statistikos valdyboje. Ir vieną kartą tiesiog atsitiktinai, kai jos varė kažkur tai į darbus žydus, tai ją pamatė tiesiog toj kolonoj ir davė ženklą kažkaip tai, kad nori su ją pasikalbėti. Ir žodžiu, taip, kai pasikalbėjus, paskui paaiškino, kur jis dirba ir kad galėtų parūpinti, jo šeimai žinojo šeimo pasus, bet paskui tų pasus norėjo ir žinoma daug daugiau žmonių, nes gavus dokumentus, aišku, buvo galima bandyti pabėgti, žiūrėti. Ir kažkaip tai kitaip tai slapstytis, argi net bandyti kažkur tai ištraukti iš Lietuvos. Tai, kaip Šimaitė sako, parūpino krikščionių dokumentus daugiau kaip 100 žydų. Tą patį savo knygui rašo apie tą visą, kai jau buvo pradėti tie dokumentai daryti. Tą patį rašo ir Žanara, nes jis dažnai, kai susitikdavo, gaudavo tą šūsnį pasų ir neždavo į geto, kas buvo irgi be galo rizikinga. Bet artėjo jau geto šitą likvidaciją, o pats Rutkauskas, prieš kuris gyveno Kaune, jis buvo vedęs, jo žmona buvo gimus Tilžiai, turėjo jį dukrą ir atrodo du sūnus. Ir kai buvo Klaipėda aneksuota, jie buvo ten, kas iš Tilžės, kas iš Klaipėdos, tai buvo tie, kurie gyveno iki 39 metų ten. Jie turėjo teisę sugrįžti į Reichą, ar netgi jos privalomai kvietė ten grįžti. Tai jo žmonės, praktiškai jie visi skyrė tada, nes dukros ir sūnus išvažiavo. Ir netgi sūnus jo Wehrmachte buvo, Prancūzijoje kovojo, o šita dukra jinai koncertavo, jinai liktai dainininkė buvo, motina komponavo, žodžiu,
Taip ir visi skyrė. Žodžiu, Rutkauskas liko vienas ir jis persikėlė į Vilnių. Tai va, tas bendravimas su Žana Ran prasidėjo dėl pasų, bet paskui istorija Žanos Ran to yra įdomi, kad visai jį pasiūlė, kadangi tos jos dukters nebebuvo, pasiūlė jai bėgti iš geto ir davė savo dukters, padarė dokumentus. Jis tapo Rutkovskį, Rutkovskaitė, žodžiu. Jis tapo Rutkovskaitė, Margarita Rutkovskaitė. Ir šitais Margarita Rutkovskaitė, kai jinai gavo tos dokumentus, jinai vis galvojo, kaip čia išeiti, iš pradžių galvojo, kad Vilniuje kažkur taip bandyt kažkur įsidarbėti, nes nebuvo tipiškų brožų žydų. Tačiau, pamačius vieną kartą vokiškam laikraštį skelbimą, kad ieškoma vertėja, o Žana mokėjo daug kalbų, prieš karių ir Prancūzijoje gyveno kažkiek laiko, mokėjo ir prancūzų, vokiškų. Kaune, jinai vokiečių gimnazijai mokėsi. Žodžiu, tai tada jie pasitarė su Rutkausku, gal jai verta pabandyti. O ta darbovietė, kai jinai nuėjo čia pagal skelbimą Vilniuje, pasirodė, kad čia yra Rozenbergo štabas Minske. Ir, žodžiu, ir šeima, ir Rutkauskas jai patarė vis dėlto važiuoti. Taip jinai atsidūrė Minske, Rozenbergo štabe. Ir, aišku, tai buvo be galo rizikinga ir labai sudėtinga, nes jį reikėjo visą laiką vaidinti ir jau buvo porą kartų vos neįkliuvusi. Bet, nu, čia reikia knygai pasižiūrėti, aš visos istorijos negalėsiu papasakoti, labiau, kad biblioteka aš supratau turi. Man čia linksėjo. Ne, pažiūrėsiu. Žodžiu, jinai išgyveno, bet po karo jinai buvo teisama sovietų. Žana Ran, todėl, kad jinai dirbo vokiečių ir dar šitą vokiečių įstaigą, tai jinai pakliuvo iš karto ir į Lubenką, ir į Butyrkas, ir visus tos kalėjimus perėjo, ir lagerius. Ir po to, tik tai, kai Stalinas mirė, buvo reabilituota ir galėjo grįžti. Žodžiu, tai tokia jos istorija, ir jinai dar kažkurį laiką, kai muziejus atsikūrė, dar dirbo ar muziejų. Ištekėjo jinai, tarp kitko, labai irgi įdomu, už tremtinę, nes daug žydų irgi buvo ištremtų, jūs turbūt žinot, 41 birželio 14, per pirmąją tremtį, jos būsimas vyras buvo fabrikanto sūnus, tai va, kur Kaune buvo fabrikas Lapė, tai jie buvo ištremti, turtingesni buvo ištremti. Bet jis susipažino jau čia, kai jinai grįžo, žodžiu, čia irgi jos ilgas grįžimo kelias ir tų ir sovietinių lagerių irgi nelengvas. Gal toliau. Na, dar šitos norėčiau pristatyti ir gelbėtojus vilniečius visus, kurie nors trumpai, tai Stefanija Ladigienė, tai Irenos Veisaitės gelbėtoja. Ir, nu, irgi labai labai šviesi asmenybė. Ir aš tai siūlyčiau čia, aš net negalėsiu taip gražiai papasakoti, kaip apie ją kalba Irena Veisaitė. Aš tikiuosi, kad čia susirinkę, jeigu domisi, tai yra tas mūsų internetinis virtuali paroda, 3W įsigelbės vaikas LT. Ir ten, kur yra skyrius išgelbėti vaikai, surasti Ireną Veisaitę ir yra jos pasakojimas ir apie Stefaniją Ladiginę. Jinai gyveno čia Trakų gatvės pradžioj, dabar yra memorialinė lenta, labai graži jai pagerbti. Tai... Miskevičiaus biblioteka. Prašau? Miskevičiaus biblioteka dabar tam būtė. Kur jinai gyveno? Taip. Žinomas kambarys. Nu va, tai ten jinai viską apie labai gražiai. Labai išsilavinus moteris, ateitininkė, tikinti, turėjo 6 vaikus, Irena tapo 7. Nu, Irena iš tikrųjų labai pasisekė, nes jinai pakliuvo pas tokią moterį, kuri jin pakeitė jai visą jos gyvenimą, tą baisų tais metais. Henrikas Jonaitis, mes kalbėjom nesenai apie Šūrą, tai bet yra dar vienas dienoraštis, Mašas Rolnikaitis. Mašas Rolnikaitis dienoraštis irgi atspausintas, turit jūs šitą? Irgi dabar išleistas iš naujo, jisai pirmą kartą buvo labai senai išleistas, 63-ais. Ir Mašai Rolnikaitai, žodžiu, yra Mašos Rolnikaitės gelbėtojas, yra Henrikas Jonaitis. Mes apie jį toliau dar pažiūrėsim. Visi šitie žmonės, kurie yra čia parodyti, aš jiems atskirus slaidus padariau, tai dabar gali biškį paspausti.
Va čia su Irena Veisaitė, nu, žinot, kad jinai irgi buvo ištremta, turbūt čia dauguma kas domisi žymų. Čia jinai su savo trimis sūnumis Sibire, o Irenos istorija irgi atspindėta daugelio žmonių ir visiems yra žinoma. Tiesiog noriu, kad neužmirst, kad čia yra ir jau jai yra Vilnietė, viskas vyko Vilniuje, Trakų gatvėje. O taip Irena sakydavo, kad turėjo dvi mamas, turėjo tą taip, mamą, kuri žuvo ir turėjo Stefaniją. Taip, taip. Taip. Dabar čia Jonaitis, vat aš kur minėjau, tas Mašos Valnikaitės dienoraštis. Žinot, va čia yra įsigelbė, čia gal apie tą šeimą truputį. Jonaitis buvo pažįstamas su, jis irgi iš Plungės, kažkada gyveno, mokytojavo Plungės gimnazijoje. O Rolnikai gyveno tuo metu Plungėje, žodžiu, jie pažinojo, jis pažinojo šitą šeimą. Advokatas Hiršas Rolnikas buvo gana žinomas žmogus. Ir jie turėjo, va čia įsigelbėjo, kuris mato tą fotografiją, tai jisai ir tos dvi dukras. Ir viena iš jų, tai va jūs galėsit papasakoti, Rimantas papasakos, kita dukra, Myriam, tai jinai įsigelbėjo pas toj slėptuvėj, Ignoto gatvėj 5. O Maša Rolnikaitė, Mašus visai kitoks likimas. Ir pačioj pradžioj, kodėl jinai labai norėjo ir stengėsi, kad būtų pripažintas Henrikas Jonaitis, nes kai jos buvo pačiom pirmom karo dienom, jie šeima įsiskyrė, nes norėjo išvažiuoti visi su traukiniu, bet tokia sumaištis, kad buvo pora traukinių geležinkelio stoty, ir jie įsiskyrė toj sumaštį. Paskui tėvas grįžo jų ieškoti, o jau tie buvo išėję. Žodžiu, gavosi taip, kad tėvas išvažiavo, atrodo, su mašina, o su kažkuo tai, o motina su visom mergaitėm ir mažu broliuku, kuriam buvo 5 metai, pasiliko. Tai čia į tą mašos, jas buvo labai visos pasimetę, jom viskas buvo labai baisu, jūs žinot, kad Rimantas gal pasakys, kad tie skelbimai, grasinantys viskas ir labai niekinantys žydus ir taip toliau pasirodė lietuviškai apklijuota, vat kaip Šimaitė rašo, čia kur dabar Kudirkos aikštė, o Žeškienės tada vadinosi ir ant stulpų ir ant visur buvo šitų skelbimų prikabinta. Žodžiu, per vieną dieną žmogus pasidarė niekas ir nekenčiamas visų. Tai jos mašai tada buvo 14 metų. O jau vyresnį seserį, kuri pas Stakauską pabėliau išsigelbėjo, tai jai buvo 17, man atrodo. Ir jos sugalvojo, kad reikia nueiti mokyklą, nes prasidėjo karas, kažkokius pažymėjimus pasiimt mokyklos ir tos sesers, kad jos mokėsi toj mokykloje, nes nežinia kur bus. Jom tai patrodė svarbu to metu. Ir nusintė jie tą jaunesnę mergaitę. Kodėl čia pas tave taip? Nusintė tą jaunesnę mergaitę ir kai tik jinai priėjo prie mokyklos, jai buvo toks šokas, nes jos, galim sakyti, draugas, mokinys, tiesiog ją išstumė, kad čia daugiau tavęs nekvapo nebūtų, žodžiu, kad maždaug žydų nereikia daugiau. Ir ją, jis tiesiog fiziškai stumė ir jinai, galim sakyti, atsidūrė prieš Jonaitį, tuo metu ėjo mokytojas Jonaitis. Jis ją paėmė už rankos ir nusivedė. Ir paklausiu, ko tau reikėjo, žodžiu, jis jie nusivedė ir jie viską sutvarkė, ką jie reikėjo. Ir nuo tos dienos jis tapo jiem nepamainama ir tai morališkai buvo irgi be galo labai svarbu. Žodžiu, jis buvo taip, kad kai pačiom karo pradžios dienom, kai ten žydom reikėjo surinkti kontribuciją, vokiečiai apie 5 milijonus per 3 dienas, o kitu atveju grasino, kad labai daug nužudys, tai aišku, jie per kelias tas 3 dienas tiek nespėjo surinkti. Tai ir tas mokytojas Jonaitis atėjo atnešė savo algą irgi. Sakė, gal nors vienas žmogus bus išgelbėtas. Žodžiu, tai buvo nepaprastai puikus žmogus ir stengėsi, bet vieną naktį išgirdęs, kad jau jos varinėjo į Panevėžį, atėjo visą naktį išstovėjo prie geto vartų, galvojo, o gal jis pamatys, gal jis dar galės jos išgelbėti. Galiausiai jis iš šeima įsiskyrė, ten apie vyresnį seserį papasakos Rimantas. Tėvas buvo 16 divizijoje, o
Maša Rolnikaitė iki galo likvidacijos buvo, paskui pakliuvo į tą skyrių, į tą, kai buvo selekcija prie misionierių bažnyčios, pakliuvo iš Štutgafą, bet neišgyveno. Ir jos dienoraštis pirmą kartą buvo atspausdintas 63 metais, išversas į 18 kalbų. Ir dabar kur tas Rimantas prapolė su visu apie Mašą. A, jūs turite. Marija Kadecka, tai čia matosi su mergaitė, tai buvo, galim sakyti, ją Vilniaus geto žydai irgi labai gerai žinojo, gal ne taip kaip Šimaitė, bet tikrai žinojo, ir poetas Suckeveris ją vadino mūsų mergelė Marija, žodžiu, netgi eilėraštį yra paskyręs. Šita mergaitė buvo su Marija Kadecka per visą karą pas juos. Gyveno jinai čia teatro gatvėj, žinot, kur yra priešais dabartiniai vadinasi senasis teatras, prieš Rusdramitą gatvelį, antram aukšte. Ir kaip jos sako sūnus, Ziemovitas, turėjo jinai sūnų ir dukra Barbara, kuris jie po karo greitai išvežavo iš karto į Lenkiją. Tai jisai sakė, kad mano mama stojo į asmeninį karą prieš Gestapo vieną. Nu, taip ir buvo su tais gelbėtais, kad reikėjo turėti labai daug asmeninio nusiteikimo, pasiryžimo, kurie negalėjo visą tai žiūrėti. Žodžiu, čia šitoj nuotraukai jinai su savo tokia irgi buvusi draugė Roza Chvolės. Tai, kai jinai ją norėjo ištraukti iš geto, tai jinai labai, labai kiekvieną kartą imdavosi skirtingų priemonių. Čia jinai apsirengė kažkokį tai labai prašmatnų paletą, pasakė, kad čia siuvėjas jos buvo, jį kažko tai reikia, žodžiu, bet iš tikrųjų ėjo pas tą Rozą ir nešė į maisto ir jį gavo irgi dokumentus, paskui jinai su kuriais jinai kaip, va, po to, kai jau turėjo žmogus dokumentus, kai jis varydavo iš darbus, tai galbūt daug lengviau pasitraukti. Bet priedo jie turėjo dvarą Fedeckį, jie turėjo dvarą Baltarusijoje netoli Lydos, maždaug 150 km nuo Vilnius ir tenai jie nuveždavo žydus. Tai irgi buvo ne taip paprasta vis dėlto tais laikais ir traukiniu, ir mašinu. Žodžiu, čia ir surašytas pavardės daug žmonių, kurie buvo labai dėkingi Marijai Fedeckai. Prašau toliau. Nu, čia Marko Petuchausko gelbėtojai. Nu, čia jūsų geras pažįstamas visų. Labai Markas Petuchauskas. Tai Ruzgiai, tai, nu, žinot, apie visus norisi sakyti, kad irgi nepaprasti, puikūs žmonės, bet tokie jie ir buvo, iš tikrųjų. Bet kur yra vidury fotografija, tai ta motina su dukra vestuvių dieną, tai jinai buvo visiškai mažas vaikas karo metais ir tėva jų tai ta nužudė pirmom dienom ir šita motina su ta mergaitė buvo gete. O čia irgi Ruzgys dirbo kartu su jos vyru, tai kai sužinojo, kad taip atsitiko, žodžiu, jis ją susirado gete. Ir jie tie žodžiai, vat, jis irgi taip pat, kaip Šimaitė, buvo sukrėstas to, kas vyksta, visi gi matė miestą. Tai pasakė tokią frazę, kurią jis visą laik prisimė, kad atėjau gražinti tikėjimo žmogumi. Jie tada gyveno Žvėrynė, žodžiu, jis suorganizavo jų išvežimą ir 2,5 metų jos tam butelį ir pragyveno, nors kas kaimynai, sako, pačioj žinojo, bet jau nieks neišdavė. Taip pat jie suorganizavo Ruzgiai ir Marko Petuchausko iš gelbėjimą, tai čia buvo irgi todėl, kad jie patys Ruzgiai buvo iš Šiaulių kilę, šiauliški. O Marko Petuchausko tėvas 20 metų buvo renkamas Šiaulių viceburmistru. Tai jie labai gerai žinojo Marko Petuchausko, todėl jie irgi suorganizavo jo išvežimą, o po to nuvežimą Marko ir motinos į Šiaulius pas Sondeckius. Pas Sondeckius ir paskui Sondeckiai jau pervežėjus į savo tėviškį į kaimą. Tokia buvo jo, jeigu trumpai, kelionė. Važiuojam toliau. Ir pabaigai aš norėčiau priminti, kad Vilnius vis dėlto buvo labai daugia tautis miestas ir dauguma gyventojų vis dėlto buvo Lenkai. Ir pastaraisiais metais mes smarkiai pasistumėjom.
čia irgi su, nes matot, kaip yra su Lenkais. Ten, kadangi dauguma išvažiavo, iš Vilnius išvažiavo apie 100 000 žmonių, netgi virš 100 000, virš biškį. Ir išvažiavo taip pat ir žydai iš Vilniaus krašto ir iš Vilniaus, tie, kurie turėjo Lenkijos prieš tai pilietį, nu, pasius. Jiems buvo leista repatrijuoti, išvažiuoti Lenkam į savo gimtąją šalį ir taip pat ir žydai išvažiavo. Taip, kad pas mus, kai mes pradėjome mūsų muziejus 92 metais, apie Lenkus, tai buvo tikrai labai mažai duomenų, iš tikrųjų. Buvo apie tos, kad aš minėjau, va, Fedecką, bet tai buvo tik tuo atveju, kai jie patys atvažiuodavo į Vilnių. Žodžiu, jie, Vilnius buvo jų Barbaros gimtasis miestas ir jie norėjo, patys atvažiavo, patys ateidavo muziejui, apie tos mes žinojome. Ir tuos buvo galima pristatyti ir Lietuvos apdovanojimo, o daugelis taip ir liko, nes Lenkija didelė šalis ir, kaip žinote, 400 milijonų gyventojų ir jie apsigyveno įvairiausiose vietose, taip kad ne visus žinojom. Tačiau, nu, va čia pažymėtus, vat norėjau pasakyti porą žodžių, pavyzdžiui, Jadviga Dudzis, tai jinai pripažinta Lenkijoje, Jedvašemas kaip pripažįsta, jeigu pripažįsta žydų gelbėtojų teisuolių, tai jie pagal tautybę priskiria vienai ar kitai šaliai. Žodžiu, jeigu kadangi jie Lenkai, tai nesvarbu, kur vyko gelbėjimas Vilniui, ar Kaune, ar Telšiuose, vis tiek priskirs Lenkijai, bet čia tai buvo Vilniaus krašte. Tai Jadviga Dudzis, jinai pati buvo iš Lenkijos, bet jinai mokėsi. Jinai buvo vienuolė ir čia atvykus, bet jinai dar įstojo ir į Stepono Batoro universitetą, tuomet Stepono Batoro vadinosi tais laikais. Ir irgi labai išsilavinusi moteris jauna ir jos labai aktyvus ryšiai buvo su Lenkų pogrindžiu, taip pat ir su žydų pogrindžiu, to sionistiniu pogrindžiu. Praktiškai jinai tapo ryšininkė su Abo Skovnerio grupė, jeigu pažinot Abo Skovnerį. Tai jinai buvo ryšininkė, o Abo Kovneris su savo kompanija, maždaug 15 žmonių, ar net 17 rašų, gana ilgokai slėpėsi pas dominikonės vienuolės pavilny. Ir ten gimė tas jo manifestas, kad neįsim kaip avis į skerdyklą. Žodžiu, bet po to jie patys, jie grįžo į getą, norėjo organizuoti pasipriešinimą. Na, tos vienuolės buvo įtartos, įskūstos, nors ta vyresniosios čia nėra, Borkovskos čia nėra pas mus. Ir vienuolynas buvo uždarytas, jos visos emigravo labai greitai, kai tik galėjo į Lenkiją. Ir jie surado Abo Kovneris maždaug 80-ais kažkuriais metais, jos 7 vienuolės buvo pripažintos pasaulio tautų teisuolių. Dabar Janina Sružanovska, tai čia jau mūsų muziejaus tyrimo rezultatas, tai mums labai, kaip sakyti, džiaugiamės, kad pavyko tai ištirti ir paskui surasti, nes čia yra unikali vieta, iki šiol yra tas namas labai, nu, Valakampių, ne Valakampių, nu, miškas Valakampių, Nemenčinės plante, kur gyvena jos dukra, didžiulis, labai gražus namas, ir ten Janina Sružanovska buvo gydytoja. Jinai galbėjo porą žmonių, aha, ne porą, daugiau motina su vaiku ir paskui dar dvi mergaitės, nu, bet ne visą vaiką jos buvo. Dabar šita istorija yra aprašyta ir šitas Milonas Lewandowskas knygai, jeigu jūs ją turit, ir taip pat Aneta Andra irgi aprašė. Dabar, tai, bet čia jau... Taip, bet čia mums pavyko identifikuoti, nu, surasti tą išgelbėtą, suprantat, nes jinai buvo labai mažas vaikas ir jinai negalėjo žinot, kur jinai tiksliai buvo, bet daktaro Zilbergo dėka pavyko surasti šitos autoriaus tos knygos bulvių maišuose išgelbėtą. Ignatė Katarina Bujel taip irgi, tai kaip stebuklo dėka mums irgi pavyko aptikti, nes atvažiavo iš Paryžiaus toks Kaplanas, koks jų vardas, Aleksandras Kaplanas, ir nu, papasakojo, kad jo žmonos motina, ne jo paties ir tėvų yra kitokia gelbėjimo istorija, irgi žinoma,
kad jo žmonos motina pabėgo iš panerių duobės, nu žinot, tokie atvejai buvo keletas, kad pabėgo, visiškai buvo nesužeista. Ir tai jau buvo, man atrodo, žiema, žodžiu, buvo jau atšiaurus labai laikas ir jinai atėjo į Vaidotus, ar Vaidatai, ar Vaidotai, kaip čia lietuviškai. Vaidotai. Vaidotai, ne. Žodžiu, nes tos Vaidotas ir gyveno jų pažįstami, kur tėvai jos atveždavo vasarom. Ir jie aprūpindavo jos ir maisto produktais. Žodžiu, jinai atėjo pas juos ir, aišku, žmonės tai ją priėmė, ten paguldė ant pečių, sušildė ir kaip tyčia ten vaikščiojo policininkai. Nu, vos jie spėjo paguldyti, tai tos dukros šitų bujelių, labai greit susiorientavo ant pečiaus, iš karto ant tos Dusecko, jos pavardė, Feigo Dusecko buvo. Ir iš karto atsigulė, apsiklojo ir, nu, žodžiu, jie nepamatė jūs. Tai va, tai tokia istorija ir jie pripažinti dabar teisuoliais, tai čia visiškai nesinai. Kitaip sakant, net praėjus daugelį metų, nors atrodo, nebėra tų, liktai įsigelbėjusių ir kurie nieko neparašė, nieko nepasakė, bet kartais atsiranda. Ir kai jie atvažiavo, tas Kaplanas su savo žmonu, ir mes su muziejaus vairuotojui, nu, sakom, važiuojam į tos Vaidotus, žmonių paklausinėsim, o gal surasim tą. Ir mes iš tikrųjų, tai ir aš ten dalyvavau, ir visiems buvo labai didelis nustebimas. Mes pradėjom žmonių klausinėti ir nežinot, kur tie gyveno, kur tas namas, kur tie bujėliai, mums pasakė. Bet kai mes, didžiausias nustebimas, kai užėjom, nes žinoma, mes supratom, kad šitų tėvų, kurie teisuoliai, tikrai jau nebus, nes jie karo metais nebuvo jau. Bet ten buvo tas mergaitės, kur tada mergaitės buvo, dabar jau senos moteris, kurios irgi tada ant pečiaus jie buvo paguldę. Žodžiu, mes užeinam su tais Kaplanais ir ta moteris jau sena staiga sako, Feiga, nu, žodžiu, turbūt dukra buvo tokia jie panaši, kad po 50 ar 60 metų jinai ją pažino. Tai va, tai žodžiu, to po to, žodžiu, aišku, buvo daug džiaugsmų tam susitikime ir jie parašė ir jie dvaše, ir į mūsų muziejų, ir jie apdovanoti. Va čia, kuriuos mes šįmet pristatėm apdovanojimai, tai čia vidury, tai yra filosofas daktaras Orda, Ježi Orda, apie jį dabar ir filmą padarė, ir šalia yra Janina Zagala, jie išgelbėjo buvo tris vaikus. Ir tas gelbėjimas vyko prieš aušros vartų. Tai buvo dvi vienuolės, Zenovič, čia viena Zagala po to ištekėjus, jos sesuo Helena, tris vaikus, o tėvai gelbėjosi kaime Trakų rajone. Čia šitam kampe yra tokie Antonovičiai, tėvas su dukra, nes motina mirė karo metais. Ir jie turėjo namus ir Pylimo gatvėje ten. Ir paskui jie nusipirko Tuskulėnų, kur dabar yra Tuskulėnų dvaro, kur dabar yra šitas genocido centro pastatai. Tai dabar jie rūpinasi, kad šitiem Antonovičiam teisuoliam būtų irgi pažymėtas tas namas, kur dabar tas įsikūrė jų centras, kad būtų pažymėta atminimo lenta. Jie ten gyveno, kur ten buvo? Jie ten ir gyveno, jie iš Pylimo gatvės persikėlė, nes Pylimo gatvė, jie turėjo irgi du namus, bet ten jau buvo pavojinga su tai žydės būti, tai jie Tuskulėnų dvaro. Tada buvo priepestis, taip išėjo, nebuvo tų žirmūnų. Dengiškos buvo? Tų žirmūnų. Buvo tas namas, taip ir buvo, bet buvo dar ir mažesnis namelis. Prašau? Prie upės toj pusėj, bet prie upės. Tai va, tai tiek norėjau pasakyti apie tuos teisuolius iš Vilniaus, nes aš taip ilgai kalbėjau, o Rimantas dabar jau išsamei pristatys Šimaitį. Ačiū, Danute, už labai išsamų pasakojimą apie vilniečius gelbėtojus tame tarpe ir Stakauską, Žemaitį, Mikulską ir Šimaitę. Šiandien naudodamasis savo gyvenimo dovana ir privilegija, kad gyvenu senamiestyje šalia universiteto,
ruoždamasis šiam susitikimui, užėjau į biblioteką, kurioje dirbo Ona Šimaitė ir bibliotekoje pasižiūrėjau 41-42 metų laikraščius, norėdamas susidaryti tą įspūdį, nors anksčiau irgi žinojau, kokiam psichologiniam fone turėjo gyventi ir dirbti tie gelbėtojai, kurie ryžosi aukoti save, savo ir kartais ir savo šeimų likimus tam, kad padėti žydams. Tikrai beveik kiekvienam naujosios Lietuvos arba ūkininko patarėjo ir kitų laikraščių numeryje surandame prieš žydus nuteiktus straipsnius. Įvairius visą laiką surandama kokia nors istorinė blogybė, ką blogai yra padarę žydai. Ir tada ir iš kitos pusės, kaip džiugiai sutiko visuomenė hitlerinės kariuomenės atėjimą į Vilnių, išvadavimą Vilniaus nuo bolševikų. Ir šita vat nata kelis metus laikraščiai visą laiką pulsavo. Pavyzdžiui, laikraštis Gonets Codzien Vilniuje, kuris ėjo didžiulį tiražų, 34 tūkstančiai, tai kažkokia tai įtaka žmonių orientacijai ir veiksmam tikrai tokie straipsniai darė. Kaip ir minėjo Danutė, viena iš gelbėtojų labai ryškų pėdsaką palikusi istorijoje, tai būtent Ona Šimaitė. Šiais metais mes minime dvi datas susijusias su šią legendinę moterim. Tai viena data yra jos gimimo 130-osios metinės, sausio 6 dieną buvo. Ir kita data yra 80 metų, kai jinai buvo suimta, nuteista mirti ir vėliau mirties nuosprendis buvo pakeistas ir išvežta iš Lietuvos į konclagerius. Ir tai buvo jos atsisveikinimas su Lietuva, kurios jinai daugiau gyvenusi iki 1970 metų, taip ir nepamatė, tik tai lankydavo Lietuva laiškais. Aš norėjau pasinaudoti galimybę ir pasitelkti savo pasakojimą pačią Šimaitę. Mes turim retą galimybę išgirsti jos balsą, jos pačios autentišką pasakojimą, kokia buvo jos motivacija gelbėti žydus. Ir dėl kitų, kas būtent ją paskatino tai daryti, ir kitus klausimus. Tai mes čia išgirdome esminius dalykus, būtent kaip gimė galimybė Onai Šimaitei lankytis gete. Tas lankymosi galimybė, jinai naudojasi nuo 1941 metų rugsėjo 14 dienos iki 43 metų balandžio 26 dienos dėl įvairių priežasčių ir paskiau jau dar nelegaliai iki geto sunaikinimo 43 metų rugsėjo mėnesį. Ona Šimaitė labiausiai žinoma iš Lietuvos kilusi gelbėtoja dėl jos daugiaplanės veiklos gelbstint žydus. Tai pirmiausiai, jeigu kalbėti tai apie žmonės,
Tai vat, papasakojo pati Šimaitė, kaip jinai slėpė Tanės Trentel, Vaksman, ir jos labai susidraugavo ir vėliau po karo Vaksman pateko į Palestiną, paskui Izraelyje ir o Šimaitė jau būnant Prancūzijoje, jos vieną kitą susirado ir būtent Vaksman kvietimu Šimaitė, kaip ir jinai kalbėjo, 3 metus praleido Izraelyje. Kalbant apie kitus asmenis, kuriuos pati Šimaitė yra įvardijusi, tai buvo Ana Avramovič, buvo anglų kalbos mokytoja Taper ir buvo dar mergaitė Bermanaitė, kuriai buvo padaryti dokumentai kaip Šimaitės giminaitei, Daujotaitei. Ir ta mergaitė buvo įteisyta į vaikų prieglaudą, bet nežinia dėl kokių priežasčių būtent buvo šitas dalykas demaskuotas ir Šimaitė buvo suimta. Suimta 44 metų balandžio mėnesį, kaip jinai sakė pati universitete. Ir jinai buvo nuteista tada būtent mirti. Kita veiklos rūšys, ar būtent galima pasakyti, kad jinai rinko pinigus iš kai kurie profesoriai universiteto ir kiti žmonės savanoriškai duodavo pinigus tam, kad perduoti į getą kuriems ar konkretiems asmenėms, ar tai kuriems labiausiai reikėjo. Tai buvo viena iš tokių jos veiklos krypčių. Didelis dalykas buvo tai, kad lankydamasi gete, jinai bendraudavo ir su Suskeveriu ir kitais intelektualais, ir jinai padėjo išnešti iš geto labai vertingų įvairių leidinių, rankraščių. Yra didelis sąrašas, knygelė pas mane atspausdinta, jinai po karo išsiuntinėjo įvairiems žydų organizacijų pasaulyje atstovams, informuodama apie tai, ką jai pavyko išnešti iš geto, kur paslėpti, turėdama vilties, kad galbūt bus galimybė surasti tai. Ir apie tai rašo Suskeveris savo knygoje Vilniaus geta, kuri pasirodė dar 1946 metais, apie tą bendravimą su Šimaitė, būtent slepiant kūrinius į knygas. Taip pat labai svarbus buvo dalykas, kad Šimaitė bendraudama su žydais, kurie buvo gete, jinai matė jų tą būklę. Vienintelis žmogus turbūt, kuris taip giliai matė tą visą padėtį, ir įvairiais būdais padėdavo jiems, kaip rašo Tanės Vaksman, vėliau Strentel, savo liūdėjime Jedvašemui, kad būtent šimtam žmonių Šimaitė yra padėjusi būtent
įvairiais prašymais. Dar labai svarbus jos buvo viena krypčių, tai būtent padirbtų dokumentų teikimas. Čia mes girdėjom Rutkausko istoriją, tai pas Šimaitę namuose buvo tikrai laiks nuo laiko tų padirbtų dokumentų, kurių dėka žmonės galėjo išėję iš geto gyventi arba net išvažiuoti kažkur tai kitur. Tai šitie visi dalykai būtent ir sudarė tokį labai, labai didelę pagarbą Šimaitei. Tų gete gyvenančių žydų tarpė. Ir jinai liko įamžinta ir ne vieno iš jų prisiminimuose, knygose, tai galima pasakyti ir Abo Kovneris, kuris čia buvo minėtas, jisai buvo išleidęs Izraelį, tapo premijos laureatu ir išleidęs knygelę mokyklos ir ten buvo įdėtas būtent fragmentas apie Oną Šimaitę. O 1956 metais iš Jungtinėse Amerikos valstijose išėjo knyga apie žydų gelbėtojus Friedmano. Ir ten yra atskiras skirelis, moters širdis, labai gražiai aprašantis Šimaitę. Čia mes skaidrėse matėm keletą epizodų iš jos gyvenimo. Norėjau papasakoti galbūt tokį ryškų dalyką ir svarbų asmenį Onos Šimaitės gyvenime, tai būtent čia Isakas Šteinbergas. Jisai Šteinbergas gimė Latvijoje ir labai, dar kol kas nepavyko surasti, kokiu būdu Šimaitė su juo susipažino ir nėra žinoma, ar jie iš vis gyvenime yra susitikę, bet čia yra daugiau partinė linija. Jisai Šteinbergas buvo Lenino vyriausybei trumpą laiką teisingumo ministras, bet po Bresto taikos jisai išėjo iš vyriausybės ir paskiau turėjo bėgti dėl politinio persikėjimų ir gyveno Berlyne. Ir jau po karo mes vienas iš adresatų tos literatūros, išgelbėtos literatūros adresatų, kuriam buvo nusiuntas Šimaitės laiškas, buvo būtent Šteinbergas. Jisai tuo metu gyveno Londone, vėliau Jungtinės Amerikos valstijose ir pereitais metais, man būnant Yvo institute, suradau aš keletą Šteinbergo ir Šimaitės laiškų, kurie labai taip, kuriuose Šimaitė labai atvirai ir detaliai aprašo įvairius savo gyvenimo dalykus. Jinai jį vadino Šteinbergu savo laiškuose dienoraščiuose kaip jos sąžinės patarėjas. Labai, taip, ir labai detaliai laiškuose aprašė Vilniaus geto gyvenimo tam tikrus epizodus, apie tam tikrus žmonės, su kuriais jinai bendravo ir kuriuos žinojo Šteinbergas. Taip, kad aš manau, kad čia bus įdomu tuos laiškus kažkokią tai formą paskelbti
grinai tokia istorinės tos praeities pažinimo pagerinimai. Kaip minėta, tam epizode, kurį mes girdėjome, Ona Šimaitė 3 metus gyveno Izraelyje ir jos jinai nuvyko ten Tanios Vaksman Strendel kvietimu, gyveno Petach Tikvos miestelėje, bet visą laiką jai buvo labai norėjusi bendrauti, būtent brangus buvo žmonės, kurie išliko gyvi iš Vilniaus geto. Tai buvo labai būtent ir pažinti Izraelio besikūrenčią valstybę jauną. Jis matė tos privalumus, tą darbštumą žmonių, labai nežavėjosi žydais būtent tuo entuziazmo didžiuliu ir pasiaukojimu, su kuriuo jie dirbo, kūrė valstybę. Ir kartu matė tas negerovės, kurios yra. Bet gyvenimas Izraelyje jai apsunko tuo, kad jai klimatas labai netiko ir jai labai netiko tai, kad intelektualiai kultūrinis gyvenimas buvo dar besikūrinčiai valstybei labai menko lygio. Jinai į Izraelį atvažiavo iš Paryžiaus ir jau pas ją buvo susiformavę tam tikri kultūriniai poreikiai ir galimybės už nedidelės pinigus, kaip jinai rašo savo dienoraščiuose, jinai galėdavo lankytis parodose, koncertuose. Tuo tarpu Izraelė šitą galėjo daryti labai retai. Ir todėl klimatas, tas poveikis sveikatai, kultūriniai tie negalėjimai būtent ją privertė po 56 metais sugrįžti atgal į Paryžių. Čia jinai dar dirbo kiek laiko privačiose bibliotekose ir paskiau jau apie 65 metus buvo persikėlę gyventi į senelių tokią prieglaudą, kurios nuotraukas jūs čia matote. Ką dar galima būtų pasakyti iš daugumos to, kas yra sakytina apie Šimaitę, kad po karo jinai labai daug susirašinėjo su įvairiais Lietuvos kultūros veikėjais, tai su Žuku, profesoriumi Landsbergiu, su meru, kaip čia buvo kalbėta, dar kol jisai gyveno Lietuvoje, ir daugelį kitų. Ir siuntė knygas į Lietuvą, labai platino užsienyje žinomumą, Čiurlionio žinomumą. Vienu žodžiu, buvo tokia didelė kultūrininkė. Bet visą laiką būtent tas prisiminimas ir kalbėjimas apie Vilniaus getą ir tą didvyriškumą, žydų didvyriškumą, kurį jinai matė bendraudamas su žydais gete, niekada jos nepaliko, jinai visada šitą prisimindavo ir kaip galima
skleisdavo. Rašė, kad aš buvau per daug arti žydų jų didžiosios nelaimės metu, kad nepastebėčiau jų nepaprastai didvyriškumo ir moralinio tvirtumo. Ir kita tauta jos manimu tikrai galėjo net laikyti tų išbandymų, kurie teko žydams Vilniaus geto pavyzdžių. Ir jinai buvo dar karo metais galvojo, kad kai viskas pasibaigs, tai apie neapykantą žydams mes tik tais žinosime iš muziejų arba iš pasakojimų, bet pasirodo, kad aš klydau ir kad laikui bėgant ta neapykanta vėl atsiranda ir mes matom šių dienų pasaulyje, kad tas yra. Šimaitė labai buvo labai jautri ir būtent dėl, kada ją ragino paduoti paraišką, kad dėl kompensacijos už tą kentėjimą konclagerį, kur jinai 4-5 mėnesius praleido, tai jinai moraliai negalėjo tai lengvai priimti. Ir tada jinai kaip tik tai savo dienoraštį rašo, kad gaila, kad nėra miręs mano sąžinės patarėjas Šteinbergas, neturiu su kuo pasitarti dėl šito, bet vis tik tai vėliau jinai pagal tą įstatymą veikusi Vokietijoje priėmė tą kompensaciją. Ir kaip jau girdėjome, 66 metais Šimaitė pagrindė Vaksmant teikimų Jadvašemui buvo pripažinta pasaulio tautų teisuolė. Ir jinai dienoraštį rašo, kad žinoma yra didelė garbė būti apdovanotai, nors niekada apdovanojimų jinai nesiekė ir nenorėjo šitą, bet ir dabar nenori, kad šitas apdovanojimas taptų tam tikras spaudimas dėl jos gyvenimo, tam tikrų sąlygų pagerinimo ir panašiai. Na ir 1970 metais sausio mėnesį ona Šimaitė mirė Paryžiuje ir jinai savo kūną atidavė moksliniams, medicininiams tyrinėjimams ir tuo pačiu, reiškia, būdavo didingas asmuo savo gyvenimo metu, pratėsė tą didybę ir šiuo savo poelgiu. Todėl ir dabar mes neturime nuvažiavę į Paryžių tos vietos, kur galima būtų padėti gėlių vainiką arba kažkokią tai atminimo lentą, nes jos paprasčiausiai tos vietos nėra, mokslinį institutą atidavę ir su visom iš to sekusiom pasiekmėm. Čia vėliau tam pokalbėje, kuris buvo fragmentas skelbtas, ona Šimaitė kalbėjo ir apie kitus Vilniaus gelbėtojus, tame tarpe jinai užsiminė apie Juozą Stakauską. Kartu su Juozu Stakausku vienu metu abudu jie dirbo Vilniaus universitete. Labai trumpą laiką Stakauskas irgi buvo bibliotekoje vieno fakulteto. Juozas Stakauskas buvo baigęs Vienos
Vienos universitete teologiją studijavo, vėliau kunigavo, o prieš karą jisai tapo archyvo Kaune, o vėliau Vilniuje direktorium. Ir kada 41-42 metais vokiečiai pradėjo vežti įvairius iš užimtų valstybių, užimtos Rusijos teritorijų vertybės, knygas, nebuvo pakankamai patalpų, kur reikėjo jas, tas vertybės sukrauti. Ir čia Stakauskas tuo metu pasinaudojo galimybę, kad buvo jau uždarytas benediktinių vienuolynas Švento Ignoto gatvėje ir jisai buvo sudarytas sutartis, kad iš archyvų išnuomoti tas patalpas ir tokiu būdu tenais darbams kartais reikėdavo pasitelkti ir žydus, intelektualus žydus tam tikram dokumentų rušiavimui ir panašiai. Ir tokiu būdu jisai susipažino su nemažai žmonių, kurie atvykdavo darbams. Ir matydamas tokią prastą, baisę padėtį tų gete gyvenančių žmonių, jisai ieškojo būdo, kaip jiems padėti. Ir jam kilo mintis, kad galima būtų tam vienuolyne, tuo metu jau archyve, būtų įrengti slėptuvę. Ir kad esant reikalui galima būtų priglausti keliolika žydų. Tai vat, vienuolyno uždarimo istorija yra įdomi. 1942 metų vasario 26 dieną ryte į vienuolyną, prie vienuolyno atvažiavo vokiečių karinės mašinos ir jos karininkas pasibeldė vienuolyną vartus. Vienuolė pamačiusi pro langelį, kad tai yra kariškai, nubėgo pas vyriausiąją seserį Milič, Juliją Milič, ir pasakė, kad yra. O tuo metu ten vienuolyne slėpėsi Samuelio Bako šeima visa ir dar jo mamos šeima, penki žmonės. Ir dar pasirodo, dar buvo daugiau, tai reikėjo greitai susirentuoti ir tiems besislėpiančiams žydams pasislėpti, kad jų nesurastų. Ir vokiečių patekus į vienuolyną, jie apžiūrėjo visas celės vienuolių ir liepė susirinkti reikiamus daiktus vienuoliams ir visas išvarė į Lukiškės. Čia buvo ne vien tik tai šitam Švento Ignoto benediktinių vienuolyne, bet ir visuose Vilniaus moterų ir vyrų vienuolynuose, kurie pagrindė buvo visi lenkų. Kokia priežastis buvo tų uždarimo vienuolynų? Būtent vokiečiai įtarė, kad iš vienuolynų yra siunčiami šviesos signalai rusų lėktuvams, kad kur galima orientacijai bombardavimui. Ir antras įtarimas buvo, kad vienuolynuose slepiami žydai. Šitas iš tikrųjų taip ir buvo, bet jie fiziškai to nepagavo tuo metu, nesurado. Ir tai labai vat, lenkų literatūroje ypatingai yra rašoma, koksai buvo baisus vaizdas, kada
vienuoliai iš įvairių vienuolynų, ten buvo apie 150 iš visų gal moterų iš įvairių vienuolynų ir apie virš 50 vyrų. Jie pateko, buvo suvaryti į Lukiškės. Ir viena buvusi benediktinių vienuolyno esančio gimnazijoje mokinė irgi pateko į Lukiškės. Ir jinai aprašo, kaip vienuolės gyveno tam, baisi gyveno tose Lukiškėse, labai labai toksai baisus epizodas. Čia Vilniaus krašto vienuolynė, nes taip, visi Lenkų vienuolynė, tai Vilniaus krašto, taip, ne Lietuvos. Ne, čia buvo būtent Vilniaus mastu. Vat, po dviejų mėnesių, gegužės mėnesį, tos vienuolės buvo paleisto, o vyrai dar ilgiau ten buvo kitose vietose, dar vokiečių buvo suimti. Tai va, tai 43 metais, kada buvo jau sunaikintas getas, tada atsirado būtinybė būtent žydams, kurie galėjo slėptis, kurie žinojo tą galimybę pas šitam archyve Ignoto gatvėj ir per kelis kartus kelio šeimos būtent tenais atvyko į tą vienuolyną. Yra labai dramatiška pradžia, kad pirmoji atvykusi moteris ryte po pirmos nakties nuėjusi į vonę mirė. O tam pačiam name, kur tai vyko, dirbo vokiečiai. Ir ateina, tokia buvo akimirka, kad ta vienuolė Mikulska viena buvo iš tos trijulės, kuris slėpė tos žydus, tai jinai kaip tik tai surado tą moterį mirusį ir baisiai pergyveno, kad nebūtų, vokiečiai neužeitų į tą kambarį, į Debonios kambarį, kur yra mirusi žydė. Tai jau nuo pat pradžio galėjo viskas žlugti su tragiškom pasiekmėm. Bet jie palaidojo po grindim? Paskiau ją palaidojo po grindim ir viso tą slėptuvę praegzistavo iki 44 metų Liepos mėnesio, Liepos 13 dienos. Tai vat į tą slėptuvę balandžio mėnesį, kovo pabaigoje yra, iki 44 metų atvyko būtent Samuelis Bakas su mama ir Mirjam Rolnikaitė, kadangi jie buvo iki to laiko HKP Subačiaus gatvėje. Tai jų likimas su laiminga pabaiga. Samuelis iki šiol tapo paveikslus kiekvieną dieną po 6-7 valandas. Daugiau iš tos 12 žmonių, kurie tai buvo slėptuvė, dar Izraelyje gyvena viena moteris. Aišku, Šimaitės istorija klausant atrodo, kad jinai tik šventoji, galvoju, be pasaulio teisuolių vardo galima ją būtų pateikti beatifikacijos bylą į Vatikaną, nes tikrai visiškai nesavanaudiškai ir visiškai pasiaukojus. Tikrai grinuolis skamba kaip... Ne, netikinti buvo. Reikia kitą titulą kažkokį tai sugalvoti. Tai yra teologų tarpe tokių minčių, argumentų, veikalų, kur sako, kad gali būti šventas žmogus ir nebūtinai išoriškai
praktikuojantis ir besilaikantis Reguvos ir taip toliau, bet jisai yra, jo gyvenimas yra šventojo gyvenimas. Jo, aš vat dar galėčiau vieną tokį fragmentą visiškai, taip atsitiktinai, daug kas atsitiktinai yra, bet papasakoti būtent apie Šimaitės elgesį. Jau 64 metais jinai gyvenant Paryžiuje gauna iš New Yorko laišką iš buvusio vieno iš geto kalinių, kuris rašo, kad jūs manęs turbūt nelabai prisimenat, bet dažnai ateidavot į getą ir perduodavot linkėjimus nuo rektoriaus Biržiškos. Ir vieną kartą jūs atėjote, kai aš gulėjau ligoniniai, sirgau, ir jūs pasiūlėte, kad parduosite savo paltą tam, kad aš galėčiau nusipirkti vaistų. Aš atsisakiau, nes supratau, kad moteris Vilniuje žiemą be palto gyventi negali. O be to aš turėjau draugų, kurie galėjo man suteikti pinigų. Tai va toks žmogaus pasiaukojimo va, epizodas, jeigu taip, taip vat, kas nors pasakotų, tai sakyčiau, nu, kad truputėlį pristigo fantazijos, kažkaip tai banalokai skamba, ne, kad, bet čia žmogus pats, kuris patyrė, pasakojo, rašo Šimaitei apie tai, apie jos poelgį. Tai čia vienas iš žinom. Dar labiau atitinka šventojo, sakykime, tam tikrą įsivaizdavimą, kuris ne dėl taisyklių tą daro, bet daro iš širdies.